mūsų rungtį. Štai šis rinkinys, gardžiamalui, vokalas ir štai šis mūsų švyturio, nežinau kaip jį net įvardinti, atitenka naujajame inkaro laikymo čempionui Dainiui iš Palangos. Atminimo mūsų rėmėjų švyturio bokalai visiems išdrįsusiems dalyvauti šiandienos rungtyje. Prašau, prašau, sėkmės. Mėlėjai mano, dabar trečią valandą jūsų laukia prie jūros tilto didžiosios ruonių maudynės. Na, o vėliau vėl jūsų lauksime prie scenos kitose linksmybėse, o viena skaniausių jūsų laukia stintų valgymo čempionatas, kuris prasidės panašiai apie 5 valandą, bet iki tol mes sužinosime, kaip jis sekasi grilių varžytuvių dalyviams. Taigi dabar didžios žiemos maudynės prie jūros tilto, kaip galėsite stebėti į mūsų sveikuolį, kurie šiais metais susirinko į sveikatos olimpiadą. Maudysis šaltoje, gaivioje, sveikoje Baltijos jūroje. Paparacina kažkas, matau, kaip jaučiu. O vėliau mes kviesime į barbekiu čempionato apdovanojimų ceremoniją, tai bus panašiai kaip ir 15:05. Na ir mūsų čia linksmybės stintų pagrindinėje scenoje baigsime 17:15 stintų valgymo čempionatu. Na ir kad iš ties turėsite unikalią galimybę ne tik sudalyvauti pačioje smagiausioje, populiariausioje legendinėje rungtyje, bet ir paragauti šviežiai keptų stintų bei laimėti mūsų štai rėmėjų dovanų. Taigi, dar daug laukia jūsų skanumynų įdomybių mūsų skaitų šventėje. Laukiame jūsų sugrįžtančių prie scenos apie 5 valandą.